Porra. Jau. Aloha, sakau, su jumis sveikinusi Šeimis ir šiandien mes grįžtame į Fun Map epizodą. Taigi, taip. Trumpai aš norėčiau pakalbėti apie šitą Fun Mapą. Tai kaip aš supratau, šitas žmogus vardu Erikas, tai man atsiuntė šitą Fun Mapą ir yra tokis dalykas, kad jisai jį man atsiuntė, bet jį galbūt žais dar ir kiti YouTuberi, ką aš supratau iš jo. Ir esmė tame, kad aš vos ne tas žmogus, kuris patestuos jo mapą. Taip, yra šio video, kaip ir šio mapą, tiksliau, intro padarytas. Ir jo, kaip aš supratau, po 2 savaičių bus galima parsisiųsti šitą mapą jums. Ir ta prasme, jūs patys galėsite šitą mapą sužaisti. Taip, aš esu maždaug kaip testuotojas. Bet jo, šitą galimybę man davė kaip nufilmuoti tą mapą. Tai iš tiesų parodysiu, kas čia yra per mapas. Iš tiesų pasižiūrėsime, ar jisai neturi bugų, ne? Tai jo, pirmas tokis dalykas, kuo aš esu pastebėjęs, tai... aš nežinau, čia gal tik tais pas mane viena, bet atsirado šitie daiktai pas mane inventoriui. Tai jo, šitų daiktų neturėtų būti. Bet iš tiesų turėtų, sakė, būti geras mapas ir panašiai, taip mes pasižiūrėsime, ar taip ir yra. Tai jo, čia aišku tokie smulkmenai ir panašiai, tai jo, jisai taipogi buvo užsiminęs... užrašas ten kažkokis buvo, kad jeigu atsirasi tipo ne toj vietoj, kur reikia, tai ten nusiteleportuok į tą vietą. Tai jo, aš tu tik tai susirasiu tą visą dalyką, kur tenais yra. Okei. Čia tenais bus šitas, o ne jo. Šitas koordinatės bus parodyta. Okei, tai čia ne kaip klaida, čia tiesiog va. Koordinatės turim, viskas yra gerai. Tai ai, mes negalim, ta prasme, okei. Reikia šitai padaryti, jungti, taip, pridėti pasaulį, dabar mes nusiteleportuosime į žaidimo pradžią. Ok, taigi mes esame žaidime, taigi galime pasidaryti game mode 0, nes buvo tas reikalaujama, ten buvo užrašyta. Ok, taigi, nice, mes čia atsiradome visai gražiai vietoj. Taigi pradėsime šitą fun mapą, informaciją, ne, pradėdama žaidimą būtinai perskaityk taisyklės. Taigi taisyklės yra čia nice, ne, taigi kūrėjas, ne, Erikas Gaming, ne, čia jo YouTube'ės kanalas, tai aš paliksiu YouTube'ės kanalą aprašymą ir jo, pirmas tipo kurtas Minecraft'o žemėlapis, ne, tai tikiuosi patiks. Na, jeigu tai pirmas žemėlapis, tai reikia į tai irgi atsižvelgti. Ok, tai Minecraft žemėlapis paslėptingieji požymiai. Žaisti su game mode 0, ką aš ir dabar esu padaręs, bet to turi skaičiuoti, kiek kartų mirsi. 1-5 mirimai Minecraft dievas, 5-10 mirčių, neblogas MC žaidėjas, 10-15 mirimai, paprastas MC žaidėjas. O kai kas čia parašyta, ai, čia gal, paskiau, 15-25, au, čia žodžiu, ta prasme, surašyta, kokiam tarpė mes būsim. Gerai, tai man atrodo, aš kad apie 50 mirčių padarysiu, nesivaizduoju kodėl. Taigi, žemėlapis išbandytas, aš 2 kartų tai P, kad game mode 1 grįžtai draudžiama. Gerai, tai žemėlapis yra pilnai tipo užbaigtas, jisai pats yra pratestavęs ir panašiai, žaisti easy režimo. Ok, tai... mes ir esame ant lengvo režimo, tada yra viskas super duper, mes galime tada keliauti pra šitas duris. Vau, kol kas tai šiaip atrodo visai nice šitą žemėlapį, galiu pasakyti, nes tokia struktūra gerai. Įsisaugok, iš karto yra save'as. Gerai. Kas yra Minecraft pagrindinio veikėjo... Koks yra Minecraft pagrindinio veikėjo vardas? Tai... Notch'as. Notch'as sukūrė Minecraft'ą. O Steve'as yra mūsų žmogeliukas, o ne persona. Tas pagrindinis dalykas, okei. Man reikėtų... Štai šitaip. Okei. Mes patekome čia nais. Gerai, antras. Kurį pasirinksi? Gerai, kas čia? Įsimink, kiek čia pagaliukų. Čia matau 4 pagaliukus, tai... Jo, reikia man atsiminti, kad yra pagaliukų. Ką pasirinksiu? Ką aš pasirinksiu? Aš nežinau. Zombis gal? Ką aš žinau? Šitą prasme, man reikės kovot prieš kažką iš šitų. What? Aš miriau. Man reikia atspėti tą prasme, ką jisai padarė, ką aš pasirink turėčiau. Okei, okay, ir man už tai jau yra viena mirtis. Shit, dalykas čia. Čia šit dalykas, ta prasme, okei, okay, aš man atrodo taip greitai susirinksiu mirtis. Tai okei, okay, aš nežinau, gal Steve'as? Žinoma, kad Steve, kuogi daugiau. Okei, okay, Steve'as tada. Paspauskime mes ant šito. D.
dalyko. Okei. Okay. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Trečias faktas. Chat modas buvo... Ouu. Oh. Ne. Ghost tipo mobas buvo įrašytas ne kaip katinas knyga. Ne, what the fuck. Nemanau, ta prasme. Ghostas. Blemba, šiaip panašiai, gal ir buvo tada iš tiesų tas, nes kodėl mane dabar nužudė. Ta prasme, okei, okay, pabandysiu. Einame čia nice, gerai, paspaudžiame čia, viskas yra super duper, viskas yra chill, tai tada bus taip atsakymas, ne? Okei, okay, spaudžiam. What? Čia tik du galimi atsakymai ir aš būdu jūs paspaudęs, aš miriau. Okei. Okay. Okei, okay, aš dar einu kartą pasižiūrėsiu, ar tai yra tikras dalykas, ar tai yra taip tikrai, ar... Ar what the fuck, ar čia kažkas susibugino? Nesupratau. Gerai, spaudžiam pirmiausia čia. Mirštu. Ant ten irgi miriau. Tai what the fuck? Tu prasme... Okei, okay, aš nežinau, čia gal susibugino kažkas. Nes va dabar paspaudžiu ir aš vis tiek mirštu. Okei, okay, aš jau turiu 5 mirtis, what the... Okei, okay, aš jau man geriausia tikrai nebūsiu, kad perėjau. Svarbiausia yra perėti. Svarbiausia yra perėti. Misija bent nesurink 50 mirčių. Ai, dar čia kažkas buvo. Ne faktų tiems skaityti. Tai mes atėjom skaityti ne faktų. Čia jie yra visiškai neįdomi. Neįdomus dalykai tokie. Gerai. Gerai, čia klausimas. Tai kiek ten pagaliukų buvo? Buvo 4 pagaliukai, aš šitą atsimenu. Labai gerai. 4 pagaliukai buvo ir... What the? Ai, mes gavome kažkokį raktą ar kažką šitokį. Gerai. Oh, ką čia mes dabar turime? Info, a ne, tai... Ok, čia informacija yra. Labas pasirink žaidimo lygį. Visų lygių istorija žemėlapis yra visiškai skirtingi. Taigi, jeigu norėsi... Oi, tu sau. Pratesti kelionės, taip užbaigus šitą žemėlapį, galėsi... sugrįžti ir pasirinkti kitą lygį. Ta prasme, tada, okei, okay, aš čia kaip supratau, yra 3 lygiai, ne? Ir kiekviename lygiai kitokias vis misijas, ne? Čia lengvas. Tai jo čia MC noobams, ne, užduotis, tai bossas silpnas, gerai, tada vidutiniškas. Šiek tiek ilgesnis, ne, bossas turi įvairių burtų. Burtus, ta prasme, bossas turi, ne? Ir mapas šiek tiek ilgesnis. Ir sunkus yra... Tai ta prasme, čia buvo kaip... Ok, čia jį žiauriai sunkus, ne, hardas yra. Tai ok, čia buvo prieš visą šitą pradžią tokia kaip ir misijos, o dabar mes pačiam žaidime esam. Dabar čia yra pati pradžia. Ok, tai mes pirmiausia pereisim lengvą, na, patį šitą lengviausią, paskui tipo tą vidutinį ir ant galų tipo tą patį sunkiausią. Ok, kas čia yra? Pasirinkai dirt žaidimą, sėkmės. Aha, čia seivas? Ok, mes turime čia seivą. Tai aš čia tada ir įsisaugau tikriausia. Viskas yra gerai. Tada mes keliausime ir ieškosime nuotykių kažkokių, tai... Kur čia yra villageris, ne? Kažkokis, ką čia villageris rašo. Sveikas keliautų... Au, ok, čia mes dar galėsime iš jo kažką gauti. Gerai. Sveikas keliautų, ar galėtų man padėti? Vanduo staigiai pakilo. What the fuck, vanduo staigiai pakilo. Bangos pradėjo... laužyti mano tiltą. Ir aš išbandžiau visus savo... Ai, išbarčiau visus savo emeraldus. Gal galėtum jūs surasti ir gražinti, ne? Tipo, jisai man už tai atsilygins. Tai atlygis bus tas vortas. Tai okei. Okay. Okei. Okay. Čianais aš manau, kad man nereikia eiti dar kol kas, bent jau. Tai man tada atrodo, čia vandenį man reikia, ne? Šitas misijas visus įvykdyti. Tikiuosi. Tikiuosi, kad jisai tai yra menį turėjo. Gerai, kur tie mėla... A! Bus šestus, ne? Jo. 4 emeraldai. Kiek man ten reikia jų? 13 ar kiek? Berods, kad 13 man jų reikia. Kiek aš mačiau? Nežinau. Jeigu aš tiksliai viską pastebėjau. Ir tiksliai atsimenu. Ok, tai man atrodo 13 reikia. Mes jau turim pusę, galima sakyti. Biškiai daugiau negu pusę, bet jo. Ok. Dar mums reikia 6. Dar mums reikia 6. Ir mes tų 6 turėtum rasti... net nežinau, čia naisė? Čia naisė mes... Dar vieno reikia. Fuck. Kur jisai? Čia naisi, viskas yra gerai. Au, čia jų biškiai daugiau yra. Galbūt mes dar kažką paskui galėsim iš jo nusipirkti, nežinau. Žodžiu, matysim. Žodžiu, matysim, kaip čia viskas bus.
Ok, dabar mes plaukėme iki jo, taigi tiltas jo pabiškio griūna, ale, kažkas tokio, nes čia potvinis vyksta. Ar kažkas irgi tokio. Ok, tai pasiimtų šitus savo dalykus. Ok. Ir mes viskas taip išeina, kad tuos emeraldus savo pasiliekame. Dabar tikriausiai mums reikės keliauti šito labirinto, ne? Aš nesivaizduoju, kur man reikia, pro kurią pusę. What the fuck? Ok. Oh. Iššovė strėlė, bet aš jų išvengiu. Čia strėlė su efektais. Eina savo. Gerai, iš tiesų, gal man šitų strėlių prisireiks, paskui aš nesivaizduoju. Bet jo, kodėlgi ne. Dabar man reikėtų šitaip, čia naisiu užšukinėti, viskas bus gerai, viskas. Man, aš iš karto pasakau, kad man žiauriai parkūras nepatinka, todėl jeigu šitą metę bus parkūras, tai tikriausia nusižengsiu taisyklį, kuri draudžia naudoti tą game modą, bet ta prasme, man yra labai blogas dalykas tas parkūras ir žodžiu, man su juo labai prasti būna. Aišku, va šitą perėjau lengvai, nes čia ta prasme, per daug simple. Bet ta prasme, tas pats normalus parkūras man visiškai nesiseka, tai dėl to iš karto atsiprašau, jeigu reikės čytint, ta prasme, neperėsiu žaidimą taip pilnai, kaip tu norėtai, bet esmė tame, kad aš čia vos nepasižiūrėčiau, ar yra bukų, ne? Gerai, kas čia? Deimis, tai vis dėl to pasirodėjai. Tu jau ir aš pasirodysiu, ruoškis kovai. Mes turim savo bosą? Ar mes turim savo bosą? Bosas, kur tu esi? Au, man reikia įveikti šitą pacuką. Gerai. Pacuk. Čia tipo bosas jis yra, ar kaip čia? Man atrodo, čia bosas buvo. Aha. Jo, čia buvo bosas pirmas. Ta prasme, pačio lengviausio levelio, ar kaip čia supras? Ne. Ta prasme, čia maisi dar prirašyta visko. Ok, taigi mes sugrįžtame toliau ir taip mes pasižiūrėkime, kas šiai yra parašyta. Jeigu esi jau čia, reiškia, esi perėjai pirmąjį lygį. Sveikinu. Lygis antras, ne, iš visų yra trys lygiai. Ai, tai čia ta prasme, mes žaidžiame tą vieną patį lengviausią levelį, ar kažkas tokio, ir tam levelį yra dar trys levelį, kažkas tokio, ne. Koks buvo skaičius pirmam kambarį pradžioje? What the fuck? Man pirmam kambarį pradžioje buvo skaičius kažkokis? Aš negaliu grįžti į teną, ne atgal. Aš turiu mirti. Koks skaičius buvo? Kur čia yra skaičius? Va, čia nais yra skaičius. Čia nais šeši. Ok, dar čia kažkas yra, ne? Au, čia pasakys, ar kažkas tokio, ne? Turėsi atsakyti visus klausimus, kiekvienam numerį bus užuomina. Ai, žiūrėkit. Tipo, vienas kambarys turi užuominą. Šitam kambarį užuominų yra šeši. Šitam kambarį aš užuominus nematau. 5 A. A. P. Žinau, žiūrėk. Gerai. Gerai, čia mes iš karto mirtume. Aš tam kambarį nemačiau užuominų. Aš jos nematau. Ok, šiaip iš tiesų yra įdomu šitas visų žemėlapis. Man visai jisai patik. Ok, šiaip galėtų... Lema, čia šitas dalykas užuminas, čia mes esam. Aš nematau šitam kambarį užuminas, bet ten kalbėjau, turėjau mini, kad tam kambarį užuminas. Tai aš nežinau, kad čia iš tikro bus. Bandysim jį ieškoti. Jo. Kur mes galime vesti? Au! Oda, šitipo užuomeną, čia skaičių turi kažkaip primti. Čia, aš nesuprantu. Banginiši? Jeffrey's čia 7 tipo? Jo, 7. Ok. Pasirink skaičių. Užuomeną kambarį. Dabar kokia užuomena yra, užuomena yra. Matau. Fuck, ta prasme, ok, šita labai įdomi užduotis, nes čia kiekvienam kambarį
Au, palaukit. Vietas, ne? Tai aš gerai supratau. Čia labai įdomu iš tiesų šitas užduotis. Ta prasme, reikia kažkur įsižiūrėti ir panašiai. Visai nice, man patinka iš tiesų. Gerai, taigi... kelintas šie kambarys. Bandau šauti kokius projektas. Tiesa, atspėjau. Teik visam. Tai galvau, mirsiu. Gerai, čia paeikslai. Čia visi reikia kažko keliauti, kažko ieškoti. Aš tikiuosi, čia nieko užuomina. Pliusas. Ok. Jeigu ką, tai užuomina pliusas. Žinosiu. Vat. Ok, mes esame kažkur jau kitur. Sveikinu perėjus į paskutinį lygį. Wow! Ai, tu savo, šokinėjimus, sugebėjimus. Aš neparodysiu jokių savo sugebėjimų šokinėjimų, nes aš nemoku šokinėjimų. Aš sakiau jau, kad tai yra parkūras ir man parkūras. Ne, ne man. Seniai, gerai, aš pabandysiu kelis kartus, ane. Jeigu man nepavyks, tai tikrai nepyko dar pasinaudosiu geimodą, bet apie asmenio. Nes labai mane užkėsiu šitą dalyką į parkūrinį ir... Taip jau būtų. Ok, dar kartą pabandome parkūrą. Jeigu aš šitą prasme su parkūrais netariu kantrybės, nes man jie yra vėlint kaip sunkus. Ta prasme, va tokie galbūt dar nelabai sunkus, ane, čia kaip užšokant kokas moko, bet tuo jau prasideda, matau, aš iš karto ten tie pagaliukai visokie, ne, ta prasme, stiklas ten mačiau, kad irgi prasideda, tai jau man šitie parkūrai, tai jau esą hardas, nu, ta prasme, ne tai, kad hardas, bet aš jau neperėčiau, arba perėčiau, kad aš jau mirčiau iš karto kokį 70 kartų. Tai jo, ta prasme, va, apie ką aš ir kalbėjau. Gerai, ta prasme, nežinau, bandyti dėl dar, na, tiesiog aš geimodą užsimėsiu, nu kur nukritau, ten ir pradėsiu, nes jeigu aš čia pradėsiu filmu, ta prasme, kiekvieną nukritimą, tai čia užtruks kokias 3 valandas visas filmavimas, tai aš nemanau, kad jums bus įdomu, tai aš noriu parodyti jums mapą, ne, plus, man atrodo, aš jau, bet jeigu čia laiko sėdžiu šitam pirmame mepe, ne? Ne, šito mepo lygį, kuris turi dar daugiau lygio, kaip pavadinti. Na, žodžiu, kažkas tokia, kur darbas tipo ant normal režimo ir ant hard režimo, bet ten jau tipo visai kitokios užduotys bus ar kažkas tokia, tai žiūri įdomu, kas ten aisi bus, žiūri, aš norėsiu tai irgi perėti, tai jo, aš kol kas turiu skubėti, nes man atrodo, aš žaidžiu kiek 15 minučių, gal šitą mepo kažkas tokia pasižiūrėjus į laikrodį. Tai jo, iš tiesų labai ilgai, bet, na, nepaisydami to, mes vis tiek bandysime daryti, kad ir tarkim ir 40 minučių metą šitas užtruks visą istoriją ir panašiai, bet esmėtame, kad mes pereisime, mes tai padarysime ir viskas bus čiki-piki. Ok, aš nežinau, aš man atrodo nusklydžiau nuo jo, neįsivaizduoju, bet, na, ok, iššauksiu, tarkim. Temba. What? Kodėl aš paėjau? Aš jau buvau užšokęs. Ok, čia nice. Taip, gerai. Bandom. O, čia visiškai nice buvo šitas. Jo, sunkiausia ten tai buvo parkūras, kur prasideda jau tie pagaliai. Ne pagaliai, o tie, prasme, tvora ir stiklas. Tai, žodžiu, ten sunkiausiai. Tai galbūt čia už ir perėtis visai. Gerai, čia dabar mes išsisaugo. Mes čia naisai išsisaugo. Ką mes čia naisai turim? 3 viršui, 2 į šoną, 3 viršui, 1 į šoną, 2 viršui. Kurios pusės pradėti? Lemba. Nu, kurios pusės pradėti, aš nežinau. Iš tiesų, aš nežinau. Gerai, tai tu darai. Vat. Aišku, spyrė. Gerai, vienas, du. Man atrodo, aš nuo pačios kaip žydas darau. Kodėl aš kaip žydas darau, aš neįsivaizduoju. Žydiškai. Bet šiaip veikia šitas dalykas, pasižiūrėk. Vienas, du. Nemai, žiūrėkit. Aha. Nauja. Ne, ta prasme. K.
kaip čia šitą padaryti? Kaip? Žmonės tai užtruko visą amžinybę, aš daug kartų miriau. Aš jau turiu 31 mirtį. Okay, bet aš jau dabar išsiaiškinau, kaip tai padaryti. Reikėjo nuo ženklo pradėti ir ne kaip žydų įskaityto, ta prasme, normaliai. Viskas dabar čia turėtų būti gerai. Okay, perėjau šitą dalyką, pagaliau labai daug kartų išinaisi miriau, tai... Jep. Užlipti. Užlipam ir... Ačiū, kad žaidžiai šį trumpą mapą. Pirmas mano kurtas mapas, YouTube kanalas Erikas Games, ar kaip ten, ne, tai gerai. Žodžiu, taip. Gerai, buvo sudegęs visas mapas vieną kartą. O, čia kaip jisai statė, ne, tipo. Vienas boso kūrimas užtruko apie plus minus 6 valandas. Map pats truko... Turėjau pereiti prie 6 aiktų. Aiktų savo, 60 kartų jis į šitą mapą perėjo. Jis šitą mapą statė 2 savaitės. Tu prasme, žiauri didelis respekt. Žiūri didelis respekt. A ne, dabar aš bandysiu nusikilinti ir aš dabar bandysiu nueiti į kitos vietos, kur aš galiu pasirinkti vidutinį režimą. Na, ta prasme, normalų. Okay, mes grįžtam dabar ir mes ateisime dabar į šitą normalų režimą. Gerai, tai man visų šitų dalykų kaip ir nereikia dabar turėti, kaip aš suprantu. Ta prasme, mes gausime naujus dalykus. Tai, okay, visus aitimus mums reikia kažkur praknisti dabar, nes man jų visiškai nereikia ir aš netgi jų negalėčiau naudoti, man atrodo, šitas dalykas yra taip. Okay. Tai mes perėjome tą easy, dabar mes eisime normal ir bandysime mes su normal irgi padaryti. Tai iš tiesų tas žmogus 60 kartų perėjo šitą mapą, tai vien tas yra labai, ką žinau, pagirtinas dalykas galbūt. Bet tai, kad jisai statė šitą mapą 2 savaitės, tai eiktų savo, ta prasme. Aš iš karto, ta prasme, matau, kad čia yra daug dachuja darbų įdėta, nes tai... kaip aš perėjau tą pirmą lygį, ta prasme, jau tai matėsi, kad tai yra tikrai nemažai darbų įdėta. Gerai, dabar čia dar daugiau bus visokio, ne, dalyko. Kas čia yra? O, mes čia gausim armorų, ar kas čia, kažkas tokio. Gerai, Deimi, darbo ieškai. Tai žiūrėk, gal gali padirbti porą... Ai, pribaigti porą tų varų. Ai, tu sau. Pas mane urve. Ta prasme, mes... Gerai. Turiu dar išgerti pilius spawnerį, bet man atlygį jisai duos už tai. Kaip aš supratau, aš tuos varus nužudysiu ir tie varai išmeta siūlus. Čia viskas logiška. Ir už tų siūlus aš galėsiu matyti, ką nusipirkti armorus kokius. Fuck, damn! Ta prasme, vienas armoras ten buvo, ne? Na, žodžiu, čia kažkur turėtų būti varų, kaip aš supratau. Jo, čia yra varų spavneris, mes turime jį išgriauti, bet mes jo negriausime, nes mes palauksime, kada čia daugiau varų atsispavnins. Okay, mirtų vorė prakeiktas. Mirtų. Urvinis voras. Urvinis voras. Tikras urvinukas. Ateiktų čia naisė, ateiktų čia naisė, ateiktų čia naisė. Eik, tas man atrodo, ši labai... Gali būti, kad daug kartų mirsiu su šitais varais kovodamas. Eik, tas savo, aš jau mirsiu. Mirsiu. Ne. Saugus. Saugus, gerai. Man reikia užvalgyti. Nežinau, atidaryt. Aha. Labai tu gerai norėjai. Aš čia atsiradau vėl. Okay, man reikia tada vėl nusigauti tenais ir, žodžiu, vėl pasinaudosim šiokiais tokiais dalykais kaip game modo, bet man reikia tenais nusigauti, kur aš su tais varais pradėjau kovot. Okay, taigi čia naisė buvo ir taip. Aš nežinau, ta prasme, ar čia didelis šytinimas, bet ta prasme, mane tenais nutelino, nes aš kaip ir mapą per naują žaidžiu, galima sakyti. Ne, tai kad per naują, aš ta prasme įtesiu. Ir jo, mane nutelino visai kitur, tai manau, kad nepyksi, jeigu aš tai padariau, tai, na žodžiu. Gerai, game on nulis. Ateikit jūs šenaisę varai, urviniai, urviniai varai, urviniai varai, eik tas savo varai, jūs mane labai užknisit. Gerai, ateik ir tu. Tavęs irgi nėra. Mes turim, palauk, kiek, ką mes tu gali mums duoti, au. Mes dar neturim pakankamai. Mes galėsim tada geresnį sportą nusipirkti, tada mes turėsim 9, aš turiu dar tik tais 4. Aš sakau, aš čia daug kartų mirsiu, aš čia daug kartų mirsiu, kaip dabar matau. Dabar pas mane kiek yra, 33 mirtys. Okei. Okei. Štai šitai. 33 mirtys. Ta prasme, okei, jis ten pačioj pradžioj, kur sakė, ten kažką tokio buvo parašęs, tai...
realiai ten kažką jis minėjo, kad tipo kaip vieną lygį perėjo, ne ten mirčių, ten visas tas bonusas ar kaip visus apskritai. Jeigu kaip vieną, tai gerai. Ok, jeigu kaip vieną lygį perėjo, tai ten tą mirčių bonusą reikia nesusirasti, tai taip, dabar mes turime tokį dalyką, kad mes viską bendrai imsime, ne? Pasižiūrėsime, kiek bendrai iš mirčių surinksiu. Ir mano tikslas nesurinkti tų 50 mirčių, kad nebūčiau taip pačiai lygiausiai vietoj. Tai nežinau, ar man šitas dalykas pavyks. Nežinau, bet okei. Okay. Aš nežinau, iš tiesų, galbūt aš jau užkadrau su tais svarais pakovosiu. Iš šitą prasme labai daug dar reikės man. Ir labai ilgai. Ar gal iš tiesų nelabai ilgai? Žiūrėkit. Dabar mes turim geresnį svardą. Dabar mes esame labiau pasiruošę. Ir dabar mes tos svorus turėtum labiau patvarkyti. Gal iš tiesų ir gerai. Okei, okay, gal tada aš nestabdau, aš viską tada darau dabar. Okei, okay, tun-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 tun. Voras, kur tu esi? Tun-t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 un
Aš dar džiaugiuosi, kad čia tie nenaudingi varai, o paprasti varai, nes su tais nuodais iš viso tada būtų tragiška. Gerai, 4 turiu. Dar man reikia 5. Ateina, man reikėtų šiaip užvalgyti višiuko. Gerai, uždarau duris, užvalgau višiuko. Būtų labai smagu, jeigu gyvybės greičiau generuotųsi. Okei, tu bandėjai, bet tau nepavyko. 6 turiu jau. Dar man reikia 3. Ir tada galėsiu šitą spavnerį iškirsti. Gerai, opa. Jie dviese. Hebra. Jie ateina dviese. Užvalgom. Hei. Va tėtau. Va. Ne. Aik tu savo. Ta prasme, jam vieno hito trūka. Ir vėl aš čia. Shit. Gerai. Game modas 3, ne? Jo, game modas 3, jisai gali keurai varyti, tai... Man reikia čia naisi. Blemba. Kur čia yra? Va, čia. Tik tais, kad aš nepamatyčiau to, ko man nereikia. Gerai. Game mod 0. Blemba, visus šitus game modus visus maišau. Okei, bandysime dabar mes padaryti. Tai... Ar jis taip pat susimušė? Štai mes turim 9. Gerai, mes dabar turim armorą nesveiką. Nusipirksim tiksliau, va. Štai mūsų yra nesveikas armoras. Dabar mes esam pasirengę... Nežinau kam kovai. Tikriausiai prieš bossą. Gerai, man reikia išgriauti šitą. Gerai, greunam. Yes! Okei, mes jį išgriaujame, viskas. Ta prasme, easy. Ne tai, kad easy, bet ta prasme, mes dar daug kartų mirėme. Okei, mes keliausime dabar į kitą levelį, tikriausiai. Šiaip aš galėjau netgi šitų misijų nevykdyti, tas pėjo man šitų visų prisireiks dalykų. Gerai, į požemius. Keliaujame į požemius. Ką mes rasime požemiuose? Na, jūs iš tiesų požemį yra padaryti. Šūdas! Žinot ką? Aš galėjau čia ateiti, prisirinkti šitų varatinklių, tada grįžti atgal, nuvaryti ten tik tais iškirsti šitą portalą ir ne portalą, bet na, žodžiu, tą jų spavnerį ir viskas tada būtų. O aš tiek daug vargau. Eik tu savo, ir ta prasme, aš nebūčiau praradęs nei vienos gyvybės. Na, ta prasme, bent jau prieš varus nebūčiau miręs tikriausiai. Eik tu savo. Feilas. Nežinau, tikiuosi, dar kažką bus galima nusipirkti už šitus voratinklius, tai dėl to aš jūs ir laikysiu pas save. Okei, tai pereikime į šitą tokį, nežinau, kaip parkūras, kas čia buvo, nežinau, neturi daiktas pavadinimo. Okei, ką čia naisi turim? Čia naisi turim kreiperį, kurio tikriausiai čia neturėtų būti, kurio pasakiau neturėtų būti. Aš sakau, kad tavęs čia naisi neturėtų. Ką jisai? Tavęs, va, okei. Gerai, taigi kreiperio čia naisi dabar nėra, viskas yra ramus, saugu ir... Okei, keliaujame toliau. Ir toliau mes turime... Nežinau, čia yra vanduo, čia yra...
mes galime pračinaisi užkilti į viršų. Jo, mes galime činaisi. Aha. Man činaisi reikia ne pro balkoną įeiti ir kaip. Kažkas tokio. O, čia yra tokias namukas. Nice. Tai... Šiaip smagus dalykas yra tas, kad tipo kiekvienam pasirinkti lygį... Ai, mes galėjom pračiatei. Fuck. Šiaip smagus yra tas dalykas, kad kiekvienam lygį atini pasirinkti, ta prasme, ir jisai tau duoda pagal sunkumą, ne? Tai čia iš karto matosi, kad sunkiau, nes... Jo. Okei, okay, bulvių mes turime, labai gerai. Taipogi mes turime dar daugiau bulvių. Kodėlgi ne? Au, čia yra šitas skeletas, kur su... Visokis... Ta prasme... Aš nežinau, ar jie visada mėto efektus ar ne, bet jie, man atrodo, dažnai mėto efektus šitie skeletai. Okei, okay, aš nesu tik tais tų įstikinęs. Čia nieko nerandam, ir čia randam paušiną. Okei, okay, čia mes kovosime, tipo, jų prieš bossą? Ar kaip čia? Požymių bossas. O čia naisi, ką mes turime? Na, jisai nieko nėra. Ok, tai keliaukime mes tada pas tą požymių bossą. Užvalgykime gal Golden Apple. Nežinau, gerai, čia save'as, ar ne save'as? Yes, shit, yra save'as, labai gerai. Užvalgykime Golden Apple, kodėlgi ne. Ir mes keliaukime kovoti prieš bossą galbūt. O, šitą mačiaugi tipo trailerį. Jo, šitą iš trailerio mačiau dalyką, eik tu savo. Grinai šitas dalykas iš trailerio padarytas. Kas čia dabar? What? Jis mane taip prizumino, kaip jie tai padaryta. Eik, tas auto prasme. Žiauriai cool. Ok, mes įveikėme. Juos. Bosas, ką tu darai? Nežinau, aš galiu tave nužudyti. Norėčiau šiai. Man reikia čia naisi, nekeliauti. Aš ne, negaliu. Net neleidžia tavęs nužudyti. Bet tu prasme, šitas mapas tokis padarytas yra žiauriai esant tuo, nes jisai labai ištestuotas yra, kaip aš matau. Ir ta prasme, jo, va padaryta, tarkime, dabar bossą negaliu nužudyti. Kažkodėl galbūt mes su juo paskui kovosime. Nežinau, gal. Jūs, gerai. Perėjai pirmą lygį. Ok, tai... Žinaisi, mes dabar turime... aš jau buvau. Ai, ta prasme, čia dabar viskas bus tas pats, kas jau buvo, ne? Jo, čia bus tas, kas buvo, ne? Tai aš esu geimodų biškį perėjau, išgrėjau duris, kad susirašiau pradžią, tai... Jo, supratau maždaug. Čia ta prasme, dabar visi dalykai kartosis per tą patį, tik tais kiekvieną lygį ar lengvą, ar normalų, ar sunku pasirinkti, tai bos kova ta, ne? Pati ir pirmas lygis yra skirtingas. Ok, tada aš sugrįšiu ir dabar mes sugrįšime prie sunkiausio levelio. Ok, štai ir aš esu pačiame sunkiausiame dabar dalyke, ne? Tai, ok. Pasirinkai sunkiausią lygį, ne? Turėsiu kovoti su vandens pabaisa sėkmės. Tai, ok, mes kovosime prieš vandens pabaisą. Jo, ta prasme, ok, man atrodo, gerai, kas čia yra drop šansai. What the fuck? What the? Ok, kažkokie drop šansai yra. Ką aš padariau, man atrodo, aš perskaičiau visą dalyką ir aš nefilmavau, kad aš skaičiau čia trumpą istoriją ir kažkas tokio. Shit! Tai yra shit dalykas. Bet čia, ta prasme, kažko labai įspūdingo nerašė toj knygoj. Ir aš dabar tingiu ją skaityti per naują. Žinau, tai užtruks galbūt tik tais minutę, galbūt netgi mažiau, bet aš tingiu ją skaityti žiauriai, žinokit. Patikėkit manim, nes... Šitas mapas jau tęsiasi, neįsivaizduoju, kiek laiko, ta prasme, žiūri ilgas epizodas gaunasi, nes... Pasižiūrėjęs, kiek aš filmuoju, tai... Filmuoju tikrai... Nemažai, filmuoju jau aš galbūt apie 50 minučių, aišku, jums viskas atrodys trumpiau, nes tikriausiai bus kai kur sutrumpinta. Tai ta prasme, jau aš apie valandą filmuoju. Šita, ne, dalykas yra, iš tiesų pagalvos. Ne, šiaip nežinau, iš tiesų, kiek šitas ilgumo bus mapas. Bet kad jis tikrai užims daug tikriausiai vietos, tai tas yra labai ilgai, tai tas yra tikrai jau galiu aš atsakyti už tai. Ir tikriausiai bus tokis dalykas, kad aš jį, kol man jį sudėtins vieną dieną. Ta prasme, pusę dienos aš jį dėtinsiu. Ir tada kitą pusę dienos kelsiu, tai ta prasme, okei, okay, vienas epizodas tokis bus galingas.
Bet jo, gerai, mes gavome visus, man atrodo, šitus dalykus, ką man reikėjo išsikasti ir ta prasme dabar... Okei, mes gauname dabar naujus itemus, mes gauname svordą. Kas yra, manau, labai gerai, mes galim pasimti dar šitą arba... Ne, aš pasimsiu vis dėlto ankrutį. Žinai tu mane. Au, aš dar turiu ankrutį iš tų senų laikų, kurių man nereikėjo turėti. Tai okei, pasidarome šitaip. Taip, gerai, įsimėtome šitos dalykus. Eina savo. Gerai. Kriperis? Bleha. Aš spėjau, kad jisai neturėjo čia... Atsiprašau iš karto už keiksmažodį. Aš spėjau, jisai čia nais neturėjo būti. Okei, kriperį šiandieną erzina. Aš ją taip žuvies nepagausiu šitam galbūt. Gal ir pagausiu? Nežinau. Bandysiu. Nežinau, galbūt aš čianaisį tada užmetu meškerį ir tada čianaisį bandysiu pagauti žuvį. Nes tenaisį tikrai jinai nekeps. Reikėtų tik tais galbūt... Gaila, kad šitos meškerės neturi to tipo masalas, tai tada labai greitai ir... Ta prasme... Nereikėtų tiek daug laukti ir mes turėtume žuvyti. Okei. Nieko mes nepagauname. Gerai, kol mes čia gaudome, bandysiu gaudyti ir ta prasme dar atsigersiu per tą visą laiką. Nes jau patikėkite mani, man gerklė žiūri žuvus yra. Okei. Bandome. Yes! Turime, bet mes nepagavome tos, kurios reikia. Mums reikia paprastos, o mes pagavome lašišą ar kažką šitokią, ne? Tai, jo. Dar kartą gaudysime. Gal iš antro kartą pavyks. Tikiuosi. Labai būtų gerai. Prašau. Užkipk. Blema, visiškai nenoriu užkipti. Kodėl taip sunkiai? Yes. Eina, jo, mes pagavome tą žuvį, kurios mums reikia, labai gerai. Gerai, mes truputėlį tiltą atstatysime, šitaip, kažkas tokio. Gerai, kažkiek buvo jo atstatyta. Čia už tai, kad nugriautas jis. Gerai, mes gauname šitą valtį. Ir nežinau, susirinktų šitą pagaliuką, šviečiantį. Opa, gerai, dabar mes galime plaukti. Nes šitai tikriausiai labai kažkai yra. Čia man nieko nereikia galbūt įsidėmėti, spėjau. Okei, mes kažkokie prieplaukoje. Čia naisi kažkas yra. Čia naisi yra pavojus. Ai, čia pirmiausia man reikia pereiti miestelio misijas, kad aš čia naisi eičiau ar kažkas tokia. Tokiai, mes keliausime dabar į miestelį ir mes tada tenaisi... Bandysime kažką daryti. Akcija. Gerai. Kas šiandien yra? Frenkis bei urvai. Prižiūrėtojas. Ir šiandien yra kunigas. What? Kunigas. Mes keliaujame pas kunigėlį. Kunigėlį. Kur tu čia mus atvedėjai? Kaip man pasipatekti, jeigu aš netgi neturiu mygtuko? What the? Okei. Bam. Jie, kodėl šitie... What the fuck? Šitie villageriai mažiukai zombi, jie siurbia kažkaip mano energiją. Nežinau, kaip čia pasakyti. Bet ta prasme, jie manęs netakuoja, jie tiesiog kažkaip sugeria mano gyvybės. Gerai, aš pas kunigą kol kas neinu. Aš nemačiau, kad ten, jam man atrodo reikia kažkokios virties gauti ar kažką tokio, kad aš pasieičiau. Nežinau, šiaip, o gal ir nereikia? Ta prasme, kai, galbūt aš nepastebėjau tiesiog, galbūt mano akis nepamatė viso šito dalyko, bet... Why not, gerai, kas čia yra. Išini iš miesto, pasuk į dešinę. What? It's not make sense, dude. Gerai. Užduotis. Taigi žiūrime, sveikas, tavimi galima pasitikėti ar ne? Žodžiu, zombiai pradėjo veržtis pro mūsų sienas ir užėmė
mažai miesto. Laimiai, liko keli žmonės sveiki. Ar galėtum nueiti į urvą? Aha, tai man dabar reikės nužudyti zombių, tada atnešti jam jų mėsą ir tada atsilygins jisai man šitais dalykais. Jo. Ta prasme, mane šita užduotis užknis, bet tik to. Gerai. Zdarova, Vėjus, yra diela. Biškį trūksta įgrinėtų, tačiau mano slaptam... Žinai ką, man nepatinka tie tavo slapti dalykai. Gerai? Galėtum gal porą skeletų nužudyti, ne, ten tipo plapalta, ne, skeletus nužudysiu ir aš gausiu šitus dalykus. Ką tu dabar esgi? Tu man pasaky, kokis tu Frankas ar kokis tu... Jis kažką slapto rezgi. Man tie dalykai nepatinka. Aš šiaip tų čiulelį dabar nepasitikiu, nes slaptą ingredientą, kažkas ten tokio parašyta ten. Man, aš jau visiškai dabar nepasitikiu. Gerai, tenais tai, kas čia yra? Zombių urvas. Čia bus. O čia nais yra skeletų. Realiai man reikia ir pas skeletus ir pas zombis. Ir aš čia dabar tai turėsiu... O, oh, čia jie spavninasi. Okei. Okay. Okei. Okay. Okei, okay. Čia žiauriai. Daug. Aiku sau. Man atrodo, aš irgi daug kartų mirsiu, ta prasme. Jo. Bėgam mes iš čia galbūt. Jo, žodžiu, man atrodo, aš prisirinksiu daug čia skeletų visokių šitų dalykų ir tada aš sugrįšiu, nes čia labai ilgai užtruks spėjai. Gerai, mes sugrįžtam, dabar mes tęsim savo nuotykį su zombiais. Aš jau su skeletais pabaigiau visus reikalus, tai dabar man liko su šitais zombiais, nesusikauti. Okei, zombi, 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 zombi. Oi, tu savo, čia jie pūla nesveikai. Čia yra irgi žiauriai daug. Man atrodo, irgi tą patį reikės daryti, jeigu miršto, jeigu miršto, dabar tai, ta prasme, nežinau. Jo, taip ir buvo, taip ir buvo, taip ir buvo. Gerai, aš čia pasidariau spawn pointą vien dėl to, kad aš atsirandu labai toli ten kažkur žodžiu, vėl ten kažkur antram lygį ar kokiam pirmam lygį ten žodžiu nesuprasi, tai aš čia spawn pointą pasidariau. Tai okei, žudomėmės jūs. Na žodžiu, aš čia susirinksiu, kiek man reikia mėsų šitų ir tada vėl sugrįšiu. Tan tan tararan tan tararan tan taratadan. Gerai, mes keliavame, turime 40 mirčių. Ar 50 mirčių gausiu, tikiuosi, kad negausiu, nes mano yra tokis tikslas. Gerai, čia buvo seivas. Aš galėjau čia įsisaugot. Tai šit. Čia raganų kažkur girdžiu. Okei, kas šiandien yra? Kas drįsta trukdyti mano... Oi, tu savo, čia bosas jau. Ei, tu savo. Ei! Taip nesgauna, kas čia vyko... Va ta jūros pabaisa, prieš kurią man reikės kovoti. Prieš kurią man tiksliau reikia kovoti. What? What? Baigėsi burtai, laikas purti, jo siena buvo pramušta. Aš tepo įgaliu pult, bet dar ta pabaisa vandenį yra. Ei, kaip nesgauna. Man atrodo, man reikia pirmą pabaisą įveikti, ne kažkas tokio. O tada aš galėsiu su juo. Siena pramušta. Aš sienos negaliu pramušt. Jeigu turėjau vienį tai, kad man reikia ją pramušt. Jo siena buvo pramušta, tai čia man nereikia pramušti. Jis yra pramušta. Ar kaip? Vat nerandu nei... Iš šitos pusės, va. Sieną galime apyti. Bet gerai, pirmiausia, aš noriu šitą padarą nudėti. Nagi, davai, opa. Kaip jisai pavadintas, pabaisa ar kažkas tokio? Kažkokie jisai turi pavadinimą, tik tais aš neįžiūriu. Man atrodo pabaisa. Tu mane nužudėjai. Okei. Okay. Gerai, mes kuo greičiau tada keliaujame tenaisi, kad jisai neatsihilintų, bet man atrodo, kad jisai ir negali atsihilinti. Tai... tik to. Į kur ta pabaisa? Ateinu čia naisę pas tave. Aš tave... Jo, pabaisa pavadinimas. Okei, mes tave... Šitaip... Štai... Šitaip... Štai... Šitaip... Nice! Gavome spondžą.
O aš kodėl ne... Angeliukai, šiti dar lopai. Eik, tas savingi mane... Su jais sunku. Aš miriau. Okei. Dar 8 gyvybės man liko. Iki kol aš pasiduodu, bet aš dar nepasiduosiu. Čia yra... Aš nežinau, mirė jis į vienas, o kaip? Ir čia yra pramušta šitas dalykas. Taip. Šitaip. Ei, jūs angeliukai, manęs nenervinkit. What? Jie jau du tik tais liko gerai, aš ką lainu po vaneliu, galėt čia uždus tiesiog. Nes man aniu kažkaip labai sunku pataigyti. No reaction. Today mes neturi visiškai reaction. Gerai, užvalgau. Atvaro, dusk tu tik tais. Gerai, jis čia vandenį dūsta. Nuduso, dar liko kažkur vienas. Va. Gerai, gal ir seimers? Okei, nežinau, aš jų daugiau nebematau ir... Tik to, žiūrime, kas yra toliau. Čia yra skylė ir... What? A. Žiūrėk, aš irgi pasakysiu, nežinau, kaip tu lošiai, gal viskas buvo normaliai, ne? Bet man atrodo, ten nuo tų šviesų, ne, kurios yra, tai... Nors gali ar ne? Aš nežinau, kodėl, bet ten žodžiu bloko, matyti, ten pats tipo apačio bloko nėra ir aš jo tikrai neišmušiu prieš tai. O gal išmušiu? Ne, nu, ta prasme, okei. Toliau mes testuojam šitą mapą ir jisai yra awesome, bet jo, jisai tikrai yra awesome. Aš nežinau, ne, buvo parašyti, kad aš negaliu greuti blokų, tai man atrodo, aš čia galiu greuti. Tiesiog aš noriu pasižiūrėti, gal čia kažkas bus po jų šitu. Ai, čia buvo praėjimas, man atrodo. Jo, va, čia naisi. Ir mes dabar nusitelinam. Čia naisi, ai. Tai viskas yra kaip ir pabaigta, ne? Nes jo, toliau viskas vėl laisvas pačios ten, tarkim, misijos, kaip ir tada pirmam ir kaip antrame apie. Tai jo, tik tais tie boss fightai, jinai iki boss fighto misijos viskas eina, tik tais kažkas įdomiau tokio. Tai jo, iš tiesų, eina savo perėjau, ne, ant visų šitų galima sakyti režimų, tai... Iš tiesų, jeigu norit perėti ant visų režimų, tai yra sunkus dalykas, nes ta prasme tai užtruks jums daugiau negu valandą laiko, tai... Tas yra... Tiesiog, ką žinau, galbūt ne tai, kad absurdiška, ta prasme, absurdiška, bet iš gerosios pusės, ta prasme, nuostabu galbūt, nes iš tiesų jo, šitas mapas yra padarytas, 2 savaitės, aišku, jį darė, bet ta prasme, šitas žmogus padarė šitą mapą yra žiauriai, nežinau, kažkokis superboy, ane, nes... Jo, jam šitą mapą užtruko labai ilgai daryti, jisai tai daug pastangų įkėlė į visą šitą mapą, todėl būtinai jūs sukite pas jį kanalą, pasižiūrėkite tą intro šitą mapą ir jo, tikriausiai jisai padarys antrą filmuką ar kažkas tokio, kada jau bus jums galima parsisiųsti šitą mapą, tai iš tiesų galėsite patys pabandyti šitą mapą ir jo, dėkui didelis tau, Erikai, ir jo, mes Hebra susimatysime patys, žinot, kitose fanapuose, ne, bet jo, šitą mapą, jeigu reikėtų vertinti, tai aš įvertinčiau vėl 10-ukui, tai gal jau 3 ar 4 mapas, kurį aš taip įvertinu, bet šitas yra 10-ukas su pliusu. Tai dėkui tiems, kad žiūrėt, ir mes susitiksime kitą kartą, o kol kas aš jums sakau, iki.